Ar tavo socialinė medija tau kainuoja pinigus, ar juos uždirba? 99% žmonių socialinė medija tai yra kažkas, kas tiesiog kainuoja pinigus. Jie sėdi tenai, tiesiog žiūrėdami kačiukų video ir tai jiems kerta per kišenę. Ta laiką jie galėjo panaudoti tiesiog kažkam produktyviam. Paaugti, patobulėti, galų gale uždirbti pinigus ir panašiai. Bet yra nedidelė dalis žmonių, kurie išnaudoja socialinę mediją kaip verslo įrankį. Uždirba pinigus iš socialinės medijos. Sakoma, jeigu tavo telefonas yra išmanusis, bet jis neuždirba tau pinigų, tada jis nėra išmanus. Jis turėtų tau uždirbti pinigus lygiai taip, kaip ir socialinė medija. Daugelis žmonių yra tiesiog žiūrovai ir jie žiūri, kaip kiti uždirba pinigus. Pavyzdį, kad ir sportą. Visi žiūrovai arenoje žiūri į žaidėjus ir išleidžia savo pinigus, o patys žaidėjai uždirba pinigus. O nori būti ta pati žaidėja toje pačioje aikštelėje. Kur tu nori būti ta pati žaidėja, žaidėjas, pakomentuok ir aš tau parašysiu.